Sleepy's Biggest Brother. Okay, pues siempre hay grabreos. Yep. Tai kiek čia 2 minutės, bet tai yra sakau. Aš nežinau, bet jau tu tikrai visą, gal apkarpo patys alertai. Gal. Nes aš tikrai dėjau visą. Galiu prisiekti. Gal apkarpo, nes tikrai dėjau pilną 4 minučių. Mano kampelis šiaip bus dėl. Su konsolė bent jau. Liko tik dar šviesas rengti, aišku. Nes tikrai dėjau visą tikybą, o savo talertą neleidžia visą albumą. Čia jokas gal. Nes dėjau tik pilną. Nu, zaibė. Pasidžiaugiai turi gana, blėt. Play Plus pristato drama apie aklą kerštą, kurią privalai pamatyti. Jeigu manęs čia nebūtų, Meltos iš vis niekas nežinotų. Tu mane pakišai. Love me, mister. Mister. Aš tėjau tikrai visą. Kas tau ten, su galvo negerai? O, Raminta mūsų daina. Sveiki, sveiki, visi. Zdarova. Su manim, kaip visuomet, vienintelis ir nepakartojamas ir tikrai nenustikstantis vietoje Giedriukas. Čia klausimas. Kada tu nustikęs vietoj, blėd? Abibį žinau. Vat jo ir paklausk. Tai va. Šauksim damušinėti Monster Hunter'e. Bet aš noriu šitą dainą pasigarsyti, na, hubibį išdėjau. Jeigu kart matysiu, kad lagina streamą, sakyti, kad aš, nes man Battle.net'as vieną dalyką pradėjo apdėti. Kas yra? Ramintukai. Ko aš nežinau, ramintukai. Greitai riešk.
Oi, blėt, kaip pasakai, nėra kam du, ko man kita prasmė, blėt. Turi suprasti, Wolfie Pikachu. Gadalinai. Nu ką? Nu, Wolfi, koks spėjimas? Kiek bus profito? Kiek mokėjai? Kažkas tarp šiam ir septym. Sakyčiau, kad panašiai ir profitą turėtų būti. Mokėjau, ai ne, mokėjau 52 gabalus. Ir kiek gavai? 80 kvadratų. Užsipisau valandą kem 5. Nu. Kiek duodė, kad už kiek parduosiu? Ko turėtum bent jau 2 gabai daugiau gauti, negu kad mokėjai. Mažiau. Mažiau. Pažiūrėsim aukcionę, kiek man pasiūlys. Aišku, dar pasiimam į mokestį. Gerai, atrodo, usual smokingas 11501, raminta 111. Vien? Nu, su papildomu mokesčiu trim štukų profito pasmė. Nu, bet. Vis tiek neblogai. Aliuos žemė Lietuvos. Atsiprašau. Nu ką. Matai, pabus. Žemė Lietuvos. Vau, šitą, jeigu įrenginėčiau, mane užmuštų sakalas. Kodėl? Nes čia garažas su bunkeriu. Manau, klausimų daugiau neturėtų kilti. Oi, ne. Tikrai, kad ne. Malonu. Nes nesiruošiu daugiau raiškintis. O, įrenkim šitą dar vieną. Čia bent savo kamarį gal turėsiu, blėti. Normalų. O, blėt, įleidžiu pagaliau pro normaliai pro duris, nakur. Aleliuja, vaikai mano. Aki. Mėlietuvos, aš
žuolai žaliuos. Prečiai, gal Vulfį surinktų, na, jam gal pravers. Ja. Ai, poch, parduodu. Nu, bet ir bardaks. O, laptopo už 500 prastųjų. Šitas pochų nuvalis tiks. Ką užleisti? Ai, ok. Galėsi, aišku. Pažiūrėk, ar nėra Spotify šitos dainos. Jei yra, tai gerai, man geriau Spotify. Čia bus ką, tai žiūriu. Aerobika, ne, blėt. O kokia? A, žinau. Oi, apsimėžiu, galėsiu paleisti. Nes šiai biškiai apsimėžti reikia. Nes šiai Vulfis šiko ir paliko. O, blečiai, gal tolėtų net netvarkysi, matau? Jau atsimeta papildomai darbo. Čia irgi netvarkysim. Oi, blečiai, kiek darbo atsimeta. Jo, tvai matė. Man patinka, kai atsimeta darbo. Prašau, sistrionka. Į sveikatą. Ok.
Viskas parvini, visai papuoja. Kaip visada. U, signalizacija įrengta. Nice, nice. Man patikti. Mane patikti kambario spalva. Vėgi, tu žuvies grybė, nu. Stik tau, mano žytis tau, mano dėdžiai. Žytis tau, mano žodžiai. Bet gerą namą išsirinkau. Ok. Taunas, aš jūrų dievas. Mano jūra ir laivai, manęs laukiantys krantai. Umba, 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 umba. Mano jūra ir laivai, man slaukintys krantai.
Tai o kaip kitaip? Jis įsikisino. Vieno dabar reikia. Rast kartus. Life. Gal šiūroje gimiau. Blėt, ne tą paspaudžiu. Nu ką. Eik, kita. O šitos bus galima užleisti. Šiki. Na, aš čia bus pasipisimu, tai taip jau paprastai. Net nesinori daugiau čia nieko daryti, tai šiaip achuienas namas. What? Kas? Ramzis gavo daug dėmesio iš užsieniečių. What? Ko aš dabar nežinau? Tai čia jau fotkė. Sakai? Taip išeina. Ah, ok. Nes biškai jau, what the fuck? Atsiprašau. Bet aš tau galiu susitrionką prodyti savo teritoriją. Čia va yra... Čia va yra Vulfio vieta. Prieš išlykinės, nahui.
Čia yra pavėsinė. Tokia jauki, sakyčiau. Paukščiukam lesyklėlė. Toliau suoliukas, baseinas. Biški treniruotėm. Supynės. Dar vienas baseinas. Ir nykštukas. Kas yra svarbiausia? Negi tu manys įstrionka, kad aš pamiršau, kaip tu galėtų apie mane taip negražiai pamanyti. Taip negražiai negali man bei mane galvoti. Ai, jau dabar nieko nemaniau, nusupratau. Bruoli? Nu? Matai, kas išeis vasario 7 į paleis į PS blokus žaidimus. Man ten buvo numetis tokis, ar kažkas dar? Ne, ne. Pagerinta versija. Mafija bus. Visa trilogija tipo? Ne, tik tai pirma dalis. O, zaibys. Kas mums visiškai neaktualu, blėt. Jo. Ką mes jau, blėt, senas dienas perėjo. Jau, aš jau net ir pamiršęs, realiai. Taip sakant, perėjau nachui į pamiršau. Gerai. Tai. Taip sakant, ačiū, kai žiūrėjau. Ne, ačiū, Vulfi, už krabreivą, blėt. Į sveikatą. Aš labai tikiuosi, kad jisai nesumastys dar vienos dainos paleis, ko aš labai tikiuosi. Ko tu labai tiesiog trokšti. Žiniu, kur tu eik. Eik su žiemo pieno lakt, blėt. Blėt, kad nenusipirkau. Kas? Eik tu žymo pino laktų. Gyvatė tu mažas. Nemyliu aš tavęs. Jei, jei, lygiai taip pat kaip myliu. Tai vat mes tai, vat tą bėdą mes ir turim. Nu ką. Žiūrėti šratą apie ozaibys. Dabar einam po tą žmogelį ir parodom jam tik pat meilės, kiek Vulfis parodė man su tą dainatą. Iki pasimatymo, susitiksim toj pačioj vietoj, tuo pačiu laiku rytoj. See ya! Блядь. Я стал там дарить.
Su galva susipykai. Labas, mėlojaisi, sutimėliausiai. Mūsų. Nu, man reikia. O kurios man reikia zonos? 12. Okay. O, sėkas trokiam ir. Oi, oi, oi. Okei, man reikia. O tai blėt, kada jis išeina, nahui? Nes aš blėt su to padovėjau Wolfį prišliečiau. Ką tokio? Ai, čia vieną žaidimą, čia ga, bus šį kartą multiplayerio ir loštą. Tai blėt, aš tai pripaišyčiau. Nu, jeigu tą, kur parašė programeris, tada... Nežinia. A ką Trugameris parašė? Ubisoft šiandien anonsavo The Crew Motorfest. Ne, nekriu. Blin. Ny tą temą jis taip pataikė. Bet kaip matau, dar nėra oficialios išleidimo datos to žodžiu. Bet norėčiau ant išleidimo su tavim peržaisti. Tik klausimas, kada tas bus. Pradėkime nuo to. Tiesiog galiu pasakyti žandrą. Nu, šauk. Jis tau patiks labai. Siaubiakas. Ok. Jau biškai įdomiau. Jau įdomu, ne? Nu, aš nesu labai lenktynių fanas, tai man tai dzin. Asmeniškai. Su visa pagarba. Su visa deramą pagarbą. Jo. Yeah. Bet va tą žaidimą, kai aš sužinosiu datą, norėčiau peržaisti. Bet kol kas konkrečios datos neturiu, blėti.
Va čia yra problema. Sakant, tu visi nepridarimą tau pagarbą. Už, už krabreivą. Dabar blėdį nepaleisi, ne? Oi, patikėk. Dabar tai tu kentiesi, blėd, bičiulė. Čia, čia pats papuolėjus pastus. Nereikėjo taip daryti, nereikėjo. Aš sakiau, kas tau kelsi tą krabreivą. Na, tai tu man vakar įspėjai. Bet galvau, gal šiandien be atmušiu fantaziją su ta kita daina. Nikuje neatmušiu, blėt. Žinok, tik paskatinai. Nu, tu sutraukų mažas. aš turėjau vilčių, blėt. Jok, aš noriu. Dar sakiau, šiandien jis rankas, sakau, gal atmušiu šiam fantaziją. Čia jis esate sakę nevelnio. Tai šitai šis man nieko nesakė. Nes jinai buvo susikoncentravusi tą reikalą, kurį jūs sprendėt mano stream dar pradžioj. Ai. Ties to. Aha. Tai va. Na nieko. Tu už tą krebreivą blėtkintys. Tu vis tiek bicinė betari. Ką? Tu vis tiek bicinė betari. Niekada negarantu, kad aš jų negaliu gauti. Palauk. Aš įsitikinęs, kad šiandien nebus. Aš sakiau, kur va, prasidėjęs pas mane darbymėtis, lauk bombų, blėt, iš manęs už tokius bairius. Lauksiu. Ir sistronka užino, apie ką aš kalbu. Va, aš lauksiu tą bombą. Neveltinai Valerijono vakar prašė. Patikėk manim. Aš nebijau. Net tas, kuris nebijo. Šūstra vaidina, blemba. O ką? Šustrėlinais čia dar atėjęs, matai. Tai taip? Kietas baisiai. Kuris iš užstrėlinsi tu vieną gražią dieną? Nebijau. Va taip va. Ramiai veidu. Nu, aš žiūrėt, folas toks man nelabai lipo. Nors vampyrai žudimui kai kurį man patinka, bet šis nelabai man lipo. Nežinau, nežinau, man jis nelabai pagal trailerį lipo. Tiesi šviesiai sakau į akis. Kai man šiandien blėt drebė į akis darbo pokalbį, kai nakui išėjau vos nepasiuntęs nakui. O tai kas buvo, jei nepuslapsis? Geriau ne ant stream kalbėti tokius dalykus. Ok, supratau. Okay. Yra dalyko ant stream ir yra ne ant stream. Ok, papasakosiu off stream. Na, jeigu bus tau noriu, galėsiu. Aš ir net sistronką nežinu, kas iš tikrųjų buvo iki galo. Tik sakiau, kad supisa nuotik. Tik tiek, kad irgi tai žinu. Nu, bet kažką turėjo pasakyti tokio, kad supisnau atvai. Patikėk. O! Kiek čia? 58, su. Nu ir va, ir turi 109. Vis tiek, blėt, pasidarė. Jie vis tiek pasidarė. Nu, man tik 111 tai reikia. Iki sistrionkos. Dišonerį toks man žinimus pelom pramtys iš visų sako. O kurva. Zaibis suvalgė mane. Ir košarą mane vėl išmetė.
Bet man atrodo... O, Saulė. Čia ne tas. Dėtlupo, man atrodo, Gedriukas bangė, jei neklystų. Mhm, mane. Nes aš dar buvau, man atrodo, tam streame. Bandė. O mielas daktare, padėk. O, blės, sestrionka man parašė. Kai man sestrionka parašo, aš turiu greit atrašyti, nes blėt, manim ar pakas. Nesvarbu, ar pamaisas ar nepamaisas, blėt. Nes tik užkia užšų po pakars. Ne, kas tai, ne? Žinai, mūsų sestrionka. Tai taip. Ne juokas. Gal ir, žinau, gal ir nepabaigsiu šiandien game'ą. Bet... Ai, jau pradėjau užsipist? Nes aš neturiu nežalio supratimo, kas, ką medėlas. Va, prasideda, blėt. O, mielas daktare, padėk. You have subjection to locate tracks of new beast. Trečia mėnes elektra, apetito nebėra. Ai, tau sestrionka metė tas knygas, kur reikia ją įperskaityti? Nu, vieną iš jų tipo. Nu, jo, iš tų trijų vieną. Rodė, ne? Mhm. Tai naudžiau, kad aš pagal tą knygą ruošiusi serialą, žiūrėt. Pagal kurią? 14 Reason Why. Okay. Nes aš visuomai ruošiuosi ją pažiūrėt. Bet visada atsiranda kažkokių netitikėtų trukdžių. Gavai progą, blėt! Paliko valandą, kada jau man reikia pabiškai ruošti streamui. Zajibys, nafik. Kas? Kiek jis įsirinkit, gavai progą pažiūrėt. Penktą įsiskirsti man šeštas streamas. Ahujienai progą. Ne, aš tave myliu, sestrionka, labiau nei Wolfie. Su visą nepagarbą Wolfie. Už krabreivą, blėt. Prieš gerą mapę, blėt, buvau. Pasimėti? Ne, žiūriu, kad gerą mapę. Pirmą kartą Wolfius pasimėti žaidime. Opa, pa. Žiūriu, kad gerą mapę buvau. Galvoju, kad aš beprotis, pasirodo ne aš vienas beprotis. Pasirodo ir sistrionkam pas mus beprotė biškį. Baisu. Tu ką eurų surinkam ir išklausau. Va taip, blėt. Atkentėsiu tada. Okay. Tavo atsakymus, blėt. Aš pusę valandos klausiau pas Karoluką, kaip pas jį buvo 10 eurų, kiek ten minutė ar kažkas tokio. O ką, krabreivo? Nu. Pusę valandos, blėt, klausim. Tai, blėt, uždyka, aš tikrai 10 valandų nesikankinsiu. Pašaudu snakui, blėt.
Visada turi būti, blėt, nu, man nauda iš to. Esu te pasižiūrėk piemą. Tai va, turiu gamerį. Nori, galim padaryti, bet abejoju, ar atsiras tokių durnių, kurie norės mane žudyti. Ne, tai vienas durnis, va. Sėdi man tiesiog iš šis ekraną, blėt. Okei. Okay. Pasirodo, nori, nenori, turės kiekvienos saidus vykdyti, blėt. Ką? Kiekvienos saidinis kvestas turi, blėt, vykdyti, nori, nenori. Va, tak. Vienas durnis, tai tikrai prisidėtų prie mano kankinės, blėt. Čia 100%, blė. Okay. Nu, tai va, true gamerį. Gerai, kad dar nepasiūlė vienos dienos, kur Wolfie žino, kad mane užpiso. Užpisė jau yra. Ane, kurva štukos neužtektų nakui. 10 valandų. Jeigu 10 valandų man atklausyti Titaniko, tai pasakysiu taip, bet 10 štukų bicų neapsėsit. 10 štukų bicų, blėt? Jo. Tai tu dar čia silpnai? Nu tai maksimalas, kiek sound alertas leidžia, dėti. Realiai. Ir tu atsimink, kad aš galiu du kartus įdėti šitą dalyką. Kiek, blėt, 10 štukų bicų? Pasme, ne bendroj sumoj surinkti 10 štukų bicų, o iškart pisti 10 štukų bicų. Turėsiu mini. Na, aš tikrai nesiu. Dabar prisibazarinim, bazaro pagautas. Tu noriu pasakyti, paukosi virš beveik 200 eurų. Bet klausimas, ar tu atidirbsi 10 valandų streamą? Pradėkim nuo to. Pradėkim nuo to, blėt. Ar tu atstreamisi 10 valandų, blėt? Nu, klausimas, ar tu dėsi 10 štukų bitų? Pas mane planuose yra, blėt. Bet man atsakyk, ar tu atiduoti dirbsi? Na, aš galiu bandyti pahalinti tos 10 valandų. Tai ką, 10 valandų streamą tau pistreiktų. Tai ką, aišku, toks dalykas, kad tas dalykas tuomet būtų, jeigu tarkim, vat, kai mokslo metai eina, tai tik tais penktadienį galėčiau. Penktadienį arba blagiausiai atveju kokį šeštadienį. Na jau, jau. Turėsim omeny ateičiai. Ačiū prisibazarinai. Einai, disykim, bazaro pagautas. O, blėt, turiu gamerį. Reikia ant tų 24 valandų, jei vėl šią vasarą darys, jam pis 10 štukų, o tada pajėkali, blėt, pajėk pusė streamą nakui su Titaniku, kurva. O žiūrėk, tada kitas variantas. Nu aš. Jei pisu 20 štukų, 2 valandų darai ar nedarai? Blėt, čia... Tada jau kur po streamą tokio blėt su Titaniku beveik visą Wolfie nakui psichuškę išvežą žiūrim. Tai jau čia būtų. Nieko, tai va, blin. Man... Va. Man atrodo, kad tas 12 yra, tai mes pisam šitą kempą. Na, 24 val. Bet čia buvo tas liepos mėnesio. Bet jeigu tu vasarą darysi, ir aš tau įpisu 20 štukų, pasitaupęs. Ar būtų 20 valandų, Titanikas? Na, vat. Čia geras klausimas. Tik yra viena bėda, blėt. Kad tu mane apskeminsi. Al.
20 valandų, nežinau ar aš ištverčiau 20 valandų praškai beveik susitrimą. O čia nuo to reiktų pradėti. Aš tai šiaip tau duodu, siūlau padaryti. Ratuko prasukimą. Bet su ratuko prasukimą daryti. Už kažkiek bicų ratukas? Tarkim štuką bicų ir tu prasukė ratuką. Nu, būt šiaip, ką aš žinau. Užduotis nesėjo, tik mes parūpinsim su Raminta. Nu, pradėsim pradžiai nuo valandos Titaniko, blėt. Užduoti. Nu, tai ką. Drugiai mirsti ir man reikia dasimest. Urva, ne ta klaviatūra, blėt. Aš tik dvigubą. Okei. Čia jis tik dvigubas. Nu, taip. Radau, ką man reikia. Pačytindamas eilinį kartą. Ja, sudaužiau jo kiaušinį. Tačiau jos. Man labai įdomu, kodėl man tam klienci plėt susipiso. Aš mačiau, kad tu ten šiandien įjunginiai pirminą gal. Aš taip ir nuėčiau, Ir visiškai nepasileido. Kad tau kažkas ne to. Kad tu matyti mane mažiausiai kinisą, žinok. Bet problema ta, kad jisai nepasileido. Tau šitą gaidį reikia nugalėti? Jo. Labų vakarų. O, vienkį jėta. Dėkui. Vokia. Ne, po šito bus... Bound by flame, kažkas tokio, ne? Mau. Dar mums tėvui kitą žaidimą reikia suderinti su žaisti. Okay. Dėmit. O čia tai bus, blėm. Oi, dviesie. Iš piso aš karučiau šitą. Tipo vergas, eik dirbt.
Nu, tie vaivernai mane biški knysa iš tikrųjų. Bet man... Noriu, noriu... Reikia jį nudobti. O tai koks ten kuponas konkrečiai draugai mirė? Tai aš gal ausinėm, nes aš nesu Xbox'o fanas. Nors blėt ir tas turiu kūrų. Nu visiškai zapatlo. Zaibis. Duotų kokiam PS'ui blėt. Turis ten. Su mylų noru. Paimčiu. Nu, nu, laukiu. Net nebijoju. Ohui, mažnės, aš ir nereiklus, man užtiektų ir tokio. Aš PS5 ir nenoriu. Man pelnai užteks ir PS4, pasiimu blėt PS dar pliusą. Aš jau ir važiuojam Jessicos. Aš šiandien FB marketį mačiau už 400 PS5. Deluxe ar paprasta? Paprasta. Nu, tarsime, ta... Nu. Nu tai žiūrėk, true gamerį. Parduodi už... biškį nuleidi kainą, šokius 300 parduodi kuponą. Ir tada, blėt, pasižiūri, nusipirki PS4 slimą. Tai aš tos pačius 300 pasimti visai. Ką? Čia visai varkė. Parduodi kuponą ir dar pasiimi PS4 slimą. Čia yra varkė. Yra varkė už limoną. Va, daugiau nebepoizinsi manęs. Paliko uodegą biškį. Nes jo ta odega nuodinga, bled. Tai, bet PS Plus'as tai veiks vis tiek, tai pradėkime nuo to. Nu, aš pabandysiu PS Plus'ą kovo mėnesį. Kaip žino Wolfis. Jep. Tikėtina, kad kovo trečią mūsų pareis į nori game'ą. Aha. Tik tai tas pats game'as. Nu tu, blėt, turėsi pranašumą. Jis tu pantanį ilgiau streaminė. K
PS Plus priklauso kokį imsi. Ar Essential, ar Extra, ar Premium. Bet tas dar nuo to priklauso. Na, aišku, ne visi, nes nėra mano blėt game'o, kuris prieš du metus išėjęs. Bet aš dar sulauksiu. Aš kantrybės, blėt, turiu. Nu, Vulfė? Nu? Tu gal tu turi širdies lašiukų geresnių? Kodėl? Kad numetis įsirinko, man reikia širdies lašiukų, o dabar man, blėt. Kodėl? Geriau tau nežinot. Ką jis sumąstė, blėt. Ai! Aš ne taip supratau, pasirodo. Aš biškai buvau kitaip supratęs. Aš galvojau biškai kitaip, blėt. Thank you for the follow, cuz. Oh, we need to I cannot read this. Matthew J. 1983. Thank you for the follow. Found a potion. Praeitą kartą, blėt, donėjo, dabar follow, ko toliau tikėtis iš tavęs. Bet jeigu reiks, aš kur pasimsiu su pilna kaina nako tą žaidimą. Nors ir senas, jeigu neįdėsi PS Plus. Kas man nepatinka tai, ką aš matau Twitch'e. Nepatinka, ką matau Twitch'e. Ta prasme. Nu, tipo... Tu metai 500. Nu. Už tą grabreivą. Nu. O man skaičiavo tik 4 dolcius. Okay. A, tai taip. Ok. Pagal viską turėjo būti bent jau 5. Na, pagal idėją, taip. Ir sakau, man nepatinka. Ne, bet, tasme... Gal dar atsinaujins? Atsinaujins tik tais... Tiksliai persiskaičiu tik tais sekančią dieną apie 9 valandą.
Vakare. What? Mate! Bet čia dar ne viskas. Nu, ne. Čia bus tas paskutinis pasilgiausias variantas. Laiko yra. Na, aš šiandien tikrai, kad nemanau, kad esu mušiu. Na, nežinia dėl Spider-Man antro. Nes šiaip pats Sony'is įsipareigoja leisti ekskluzyvus iki 25 metų. Ragnarok irgi nežadėjo išleisti, bet išleido. Na, nes jisai launch game'as. O man reikia šitą barą užkrauti, tą raudoną. Į barą. Buvau biškį nuleidęs tavo streamą. Tai yra tam tikras progress baras, kur man reikia tiesiog kilinu įvairius mobus ir man pildas po biškisai. Įvairius tas didesnis mobus tarsi. Nu, jisai buvo vis tiek pripažintas kaip išleidimo pies. Gėjimas o tame dalykas ir yra, kad jisai pripažintas kaip PS5 išleidimo gėjimas. Ir tuo tau naujas pusmetis realiai prasideda oficialiai. Nu, suprasime, palyginus PS4 ir Ratchet'o grafikas ir to ten nekas skirtumas iš tikrųjų. Tai. Nemanau, kad negalėjo išleisti. PS4 už pilnai galėjo. Bet jis tiesiog padarė taip, kad taip būtų kažkoks taip postumis pirkti tą PS5. Tai tas pas kaip ir Returnalas, blemba. PS5 tai išėjo, bet dabar ant pats apaleisti iš jūs. Nu tai tą patį pradžioje, sakau, nerašė ir ant God of War rašė tik penktam, o po to, bled, kai sukilo, bled, žmonės, tai ir pasibaigė visi tik PS5. Tai tą patį, sakau, ant Ragnaroko dar iki jo išleidimo dar toli gražu. Iki Spider-Man antro. Jisai geriausiai tik 24 metais kažkada pasirodys. Šabėjau, ar šiais metais visai išėjus dienos šies.
Dėl Gran Turismo daug kam dalampački ir galiu pasakyti. Aš galiu pasakyti, man lenktynės yra pajabati. Vapšė. Man geriau pasakykit, kada Outlast'as trialas bus. Tai tas tipo, kur kvapas? Vat aš ir norėsiu perėti. Ai, tu tą žaidėjai apie tą game akštėgį, ar kitą turėjai? Aha, aha. O, mamytė užsipuolė. Aha, jau vienai dedė kojas. Nes man ją reikia užmušti. Jep, Outlast trialas. Aš girdėjau, kad ten nebus kažkokioj kompiaškiai, bet bus, ta prasme, su draugui tarkim prisijungę ir bus tiek story. Jau tai ir norėjusiu, sakau. Jei šitą krapreivo mylėto įtravinsiu, blėt. Tada bus zaibys. Nu tai jau zaibys. Gal ir pasimsiu. Jeigu tikiuosi mano grabovežis veš. Ir tada paėkali bus ant stream. Bet tada man reiks pradėti daryti 9, blėt. Tokiu atveju. Ir puku, derinčiu ir 9 laiką. Bet aš netikiu, kad ten bus ilgas žaidimas. Šiaip Outlast'as nėra ilgas žaidimas paprastai. Ne, vienas švelis su visu DLC, su visko. Kurį pirmą ar antrą? Pirmą perėjo per mažiau nei 2 valandas. Blet, čia speedrunas. Jo. Blet, aš pradėčiau žaisti dar... Šitas gaidys užmėtytų skrimerius, nahui, specialiai. Aš jį pažįstu. Jisai net ir visokio skrimeriam nepagailėtų, kai aš tokį žaidimą žaisčiau. Oi, tikrai ne. Jisai kūro 500 nusipirktus bitsų, blėt. Ir skrimeris. Kad man 10 skrimerių pistų, nahui, per tą žaidimą vieną. Ne, aš tuką nusipirkčiau, nahui. Ak, tu, nahui, dar geriau, blėt. Ah, huijienas, aš tave myliu. Aš irgi. Ir taip pačiai kaip pradėkinčiau už tą kreibraivą. Ką jai? Bet, kad už pasantro štukos neįmėsite, aš ramus. To, kas įdėta. Aš neaišku, ar tu sesutė žiūrėtum tavo Outlast, nes žiaip gan... Jis žiūrėtų, da patim, blėt, mums sugalvotų kažką. Kokį sound alertą man įpistą 100%. Ateitų pas vieną, ateitų pas kitą, blėt. Blėt, va čia su svaizduškiu piam pas mane. 16 šiam, bet 16 šiam mano geriaus 10-7, kiek tikrinau. O 16 šiam 10-7 geriau. Steam'e rašo, kad Unhide... Ten taip reikės, kad teiks 16 šiam ir... Nu, aš kiek tikrinau, tai 10-7 geriau 16 šiam. Nu, tai taip. Tai realiai turėtų vaiti pas mane. Jo. Zaibys. Pa, pas tave 10-7?
Jo. Kodėl aš galvoju pas tavęs 16 šiam? Todėl, kad gal per daug šneikiam apie. Gal? Va, dabar pasikelk mano stream, aš tau parodysiu, apie kurį barą aš šneku. Aš pasikėlęs. Ok. Apreizis. Va, žiūrėk. Va, šitas investigation progress, va, šitą turiu užkrauti. Kur, blėt? Ai, šitą? Ja, va, įkelį, tai dar čia ilgai ir nabodžiai. Pisliavos tau. Dėl to ir sakau, beje, ir aš šiandien damušiu. Nu, bet, žinai, bet svarbu, progreso. Svarbu į priekį net gal. Yeah. Nu, unloadai gal aš tikrai nelošiu, labą dieną. Nu, blogiausia atveju ant medium, blėt. Kas tai? Bet sakau, jeigu abudu nusipirkam, tai aš tada turėsiu derintis prie 9 valandos tada streamo. Tokiu atveju. Nes tada dvies vis tiek reikia lošti, tu pradėti streamą 9 valandą. Tai būtų geriau, kad abudu, pas abudu tas pats streamas, žinai, būtų. Bet jau čia ten tai bus vaizdu, kad tai eik tu nafik. Aš sakau, aš dar planuoju vieną vaizduškę pasimti Ženebos. Kurią? 27, sakiau. A, jo. 27. Aš tikrinu pagal tavo puslapį algot. Jo, jo. Pagal mano CPU. Šiaip, vapšia. Tau siūlyčiau panašą variantą pasidėti, kaip pas manęs į tai, kad jau tuomet tau reikėtų ieškoti patininės, kurie priimtų tavo procą, kad nereikėtų, žinai, visų detalių grinai keisti. Tai tiek, kad reikėtų, kad būtų didesnė motininė, pas tas sumažinta versija motininės yra. Kiek atsimenu. Tada jūs matėt, tą paėmi, motininė didesnė, kurie priimtų tavo procą, ir tiesiog, vat, paėmi tą 2070 ir tą savo 1070 vieną naudoji streamui dekoduoti, kitą naudoji žaidimui. Tipo dvi vaizduškės ant motokos? Jo, jo. Tai pas manęs taip yra. Nice. Pas manęs, tik pas manęs viena yra AMD Radeonas tas RX66500XT. Ir kitas yra 16. Aš tada literaliai dar pasikeičiu motkarzai ir aš galiu pristabyti? Ne. Tai nu pažiūrėsiu, blėt, kiek man panaši motka pigiausiai išeitų. Pagal savo sokę, tai žiūrėk ir kad priimtų tą. Žinau, alga, štuka 200. Nu. Ir be tave, žinau, tokių dalykų man aiškiai nenada. Ačiū. Į sveikatą. Nu ir ne ačiū, blėt, už krabreivo. Į sveikatą. Matai, ką trukai mirisą parašyti, tu čia man nepis proto. Nu, patikėk, ta, į kurį aš žiūriu, tai patikėk, jisai gerai rašo. Nes, tai žinau, plus minus, kas prie jo kūrimo prisidėjo, tai ir ten vėjų nerašo. Patikėk. Į sveikatą tada. Į sveikatą, jo. Nes darovė, kaip sakoma. Tai tik jie nieko gero. Einam į kitą puslapį. Ne, tai aš maladėts, blėt. Kas? Norėjau iškų plokštės, o paspaudžiu vaizdo plokštės. Ką tu į tai? Na, šia huitelnas, ane? Ai, tai skirtumas labai menkas, galiu pasakyti. Tai man atrodo, ant 100 MHz skirtumas tikrai.
Kaina reikia turėti šiaip jau ten ant 10-20 eurų tiesiog skirs. 3600XT? Jo, yra, yra ir toks. Čia protas. Aš suprantu, blėt. Bet aš tik tai X girdėjau. Yra. Ok, reiškia, aš dar kažko šitam gyvenime nežinau, na. Pasirodo. Galima klausimėlį. Trauk. Kiek tu savo motką mokėjai? Aš už savo motką. Maždaug orientuotis kainą. Aš už savo motką? Nu. Tai aš tau galiu... Aš praktiškai, kadangi pilnai atsimenu pavadinimą, tai aš tau galiu pasakyti plus minus kainą. Yes. Nu, riešk. Riešk, blėt, savo bairius. Kad man čia kainą, blėt, orientuotis, jim kokią šitą situaciją. Ok, Sistrionka, tu burbulą žėjus ar ne? Oi, tai yra ne viskas įskaičiuota, blėt, nusišniku. Ta projekta ne viskas įskaičiuota. Maniškė man kainavo plus minus taip apie 8 eurų naujo. 8 eurų? Nuo 8 iki 100 jinai eina tame tarpe. Tai tipo double? Double GPU? Jo, jo. Teoriškai... Man sistrionka, blėt. Teoriškai su Riseriais, su visko aš galėčiau 5 GPU turėti. Nu, aš pažiūrėsiu dabar pagal save. Ačiū už informaciją. Jo. Dienkuja. Prašau. Tiesiog paprasčiausias variantas žiūri, kad būtų ne M ateiksas, o pilnas ateiksas. Tiesiog ateiks parašyta. Bordas. Ai, ateiks, ne? Mhm. Bet klausimus, mano keistas priims. O čia klausimas. Zajibys, aš irgi taip sakau. Aš parašysiu savo kizą pavadinimą, blėt. Ir pažiūrėsiu, ar priims tokią didžią matką? Nes man atrodo, pas mane tik tie M-tekstas eina. Nu jo, jeigu... Jeigu aš gerai atsimenu. Aš tau gal sistrionką parašysiu. Gerai, einu ieškuoti savo keizo.
Ai, ne, rašo Motherboard ATX, tai priims? Tik aš suprantu, blėt. Ar ne? Jo. Ja. Nes rašo Motherboard ATX, PSU support ATX. Na, tai turėt priimti. Aš kaip tu pantu ATX drąsiai galiu žiūrėti. Jep. Ačiū už pagalbą, kaip visada. Prašau. Kartais tu būni maladės, bet tik kartais. Zajebis, blėt. Nu, aš kaip visada nuširdus. Taimis. Lepismai. Bet man atrodo, aš ne tą man sužadžiau. Tavo reakcija man visada patinka. O kada jį tau nepatikus, tik man gali pasakyti? Ypatinga, kai blėt užleido tą Titaniką. O ten tai geriausia kurva reakcija. Blėt, nemirsiu, nepamiršiu, blėt. Na, aš jau matau šitoj tik vienas eina, blėt. Okei. Okay. Bet bus ketvirtas Mass Effectas. Labai ten užsipisęs. Wolfie. Little bit, o ką? Nu, aš numėšiu vieną print screeną pasakyti, čia double ar single. Aš numėtų. Jį galėsi pažiūrėk, čia double ar single. Tai. Pasidarau, kad manęs neuž. Muštų. Čia triple. Triple, blėt, net? Aha. Kur tu, blėt, ant trečią matau, aš tik du matau, blėt. Vienas baltas ir du juodi. Tai tas, kur užrašas gigabit, dar tenais? Ten... Aš tau tai parodysiu, kur tavo vaizduškės gali eiti. Čia... Ai, man atrodo, aš suprantu jau. Čia. Man atrodo... Užkis, blėdė. Ai, nu jo, taip. Aš tik dabar pamačiau, jo. Dzinkui, bardo. Prašau. Geras tu žmogus, kai nori. Aš su standartiniu padėkojimu, žinai. Jo. Nu, žinai, kad aš tik kitaip moku padėkoti. Vis dar tas kažkur skraido, blėdė, nesileis, blėdė, zaibės. Ahujienai bus kapuotis tam su tuo, blėt. Ko tu ten murmi, blėt? Ne, man reikia... Murmais jį zapanosim, kažką ten. Tu, nahuj, tik trys plokštės. Pagal mane, skaitėk ir tos, blėt, po 300. Ką tu į tai? Nikoj, esi, blėt. Geras kainėlis, ane? O, reikia nueiti į varlą. Gal ten bus kažko. Reikia nueiti į varlą. Nes dabar kitokį variantą kirtai man labai įdomu pasidarė, žinai, suprantu.
O, Saulė. Žinai, aš tau pasakysiu tokį prikolą, gal žvengsi, gal ne. Didelio praradimo nepatyriau. Praradau mašinų mechaniką, atradau kompiuterio mechaniką. Tai praktiškai išėjau ant nulio. O taip va. O tokiais va šiandien šaudausim. Negailestingais, blė. Nors kad aš nebuvau gailestingas. Jau senokai. Sakoma, toks gyvenimas. Jau, tai mat, kiek kainuoja mano soketo plokštės, aš apsišiksiu. Galiu pasakyti, kad brungi. Brungus malonumas. Nu, blėt, jeigu tu čia pasakysi triple, nes aš dabar išėjau čia yra double, blėt. Nu, aš tau parodžiau, kur yra. Ne, tai iš kitą numičiau. A. Nesupis kažaro, blėt. Bet atsisėdęs pa kimarina biškį. Tai padirb, vergas vadinasi. Va taip, ant tavęs kašaras skirsti dės. Sakyčiau, jis biškį šalinasi. Jo užlubuoja, tai reiškia geras ženklas. Jeigu to šlubuoja, tada... Va, tik čia, ant švenčio. Nu. Tas jau čia šalinas išmykis. Nu, bet tu ir klišas. Aš, blėt, snaipų geriau šaudau, negu tu čia, blėt, pataikai su kardu. Blėt, nėra taip lengvai su jo pataikyt. Kaip tu... Blėt. O, blėt, zaibės. Tai kiek tau rytoj, 5 bus iš viso? Kada tau pirmą valandą taip gaunasi baigsis? Kažkas tokio? Šokant tos sudėgos ir viskas, nu. Tipo konsultacijos? Atidaryta konsultacija tau turi būti?
Nu tai kada, taip, dar nesakyk, kad kūro 8 pamoka turi būti. Nes aš tai tavo įtų nako net nelaukčiau. Man iš viso piso proto, kodėl aš matematikos neimiau laikyti. Nenorėjau ir nelaikiau. Nors pagal Wolfo šiandien informaciją aš turėjau būdų laikyti pagal viską. What the? Kitu gerai, kad pasitaisyti, nes skaitau ir galvoju, tu blėt ahujėl, blėt, tiek egzaminų laikyti neįmanoma, blėt, skaitau ir dėbės suprantu, na, ahuj. Aš 12 klasėje laikiau berods 4. Aš 4. Na, aš irgi. Vieną randominį tiesiog, iš tų 4. Visiškai randominį. Nu, jeigu profesinė mokais, tai yra 13 klasinės trečias kursas. Jei po 10 stoja. Ne, sako, 13 egzaminų laikiau. Ai, 13. O, mami. Tai lietuvių ir galima sakyti, jeigu nori stoti į finansuojimo vietą, tai matematika. Jau. Kad... Pagaunasi neoficialiai priverstinai. Neoficialiai, bet priverstinai. Kas liečia, bent jau, jeigu tu nori stoti su... Blet, neblogai, fikro progres baras. O, tu jau bus pusė. Aš kaip sėdžiu, aš tam to lygio taip ir sėdžiu, blet. Kašaro 12, blet. Ja, ja. Sveikau už tave krūtesnis, blet. Geo aš laikiau. Dar šitas pizdukas man siūlo būti geo mokytojų. Jo, kai tik Vilniui truksa mokytojai, da huja. Sakė tavo tikslas kažkada parmauti Vilnių. Atsvarysiu į Vilnių, iš kartus įpardys mane prakiš pas save, blėt, vietoj tos mokytojas. Nu, aš taip daugumas kunis, kai nelabai patinka. Jau čia bandys prakišt mane. Bet žiūrėk, jeigu tu mane prakišė, tai... Jiem nebus džiaugsmo, kad atėjo naujas mokytas, aš tiesiog išvysiu pasakysiu, blėt. Nu, nesiūlau aš tau eiti biologijos dėstyt, blėt. Aik tu nakuis su savo tą kurvą biologiją suka, blėt, ir fiziką. Pašol tu nakuis iš tom pamokom gerai. Aš džiaugiuosi, kad aš jas 11 bro klasį įsibraukiau. Nes, tarsime... Bet paskui parėjo karma man, blėt, pirmam kurse, blėt, kolegijui. Kodėl? Nes fizika buvo. Jau galvojau, jau, blėt, gyvenime šios su jie nesusidrūrsiu. Aha. Aha. Bibiuką mazų. Man jaučiu pats linksmiausias darbas bus kontrolinių tikrinimas, blėt. O, čia tai bus linksmiausias darbas, blėt. Nu, jo. Taip parašo, Wolfis, tai kur streamas? Pašol nakui, aš kontrolinius kurvą tikrinu nakui. Aš toks, turi tam 2 savaites, tai nepis proto, blėt. O aš sąžininkas žmogus, aš pats žinodavau, blėt, kaip užpisdavo laukti, kai dar patikrės, tai žinai. Aš pats žinau, kaip užpisdavo mane laukti. Nesikai, kad tas neužpisdavo, blėt. Ne. Man pokai. Nežinot, kai gavai. Na. Smaigti, vienas teiksit. Iš tų dalykų, kuriuos aš gan normaliai mokėdavau, stopsime, aš žinodavau, kad aš taip ar taip padaros pažymys būdavau. O ten rusų lietuvių, nu, pažinodavau, kad ar taip ar taip rusų man parašydavo 5 iš kart, net nepradėjus rašyti. O, tas bairis, ar ne? Ja, ja. O kaip sakant,
O lietuvių ar taip ar taip? Aš tu rašinės atsigriebdavau, kurios nurašydavau nuo šperas LT. Prasideda, blėt. Nu, tai ką. Aš kadangi mačiau berods pas mus muzikai vienais metais buvo nauja ir matydavo, kaip jinai nesusitvarko. Blėt, pas mane taip nebūtų. Jau matai, jų mąstymas naujas mokytojas, pasipizdavosim ir pažiūrėsim, ar mes paimsim, ar jisai mus paims. Jie mūsų manęs nepaims. Tu mano charakterį žinai. O, eima mylyti. Bled, aš taip atvirai aš tau tiesiai šiesiai pasakysiu. Atvirai pasakius, aš norėčiau, kad taip pat kitais mokslo metais tu prisimtum kaip geografijos mokytojas. Ir gautum, bled, dabartinė 7C, kitų metų 8C. Oi, bled, kaip aš norėčiau pažiūrėti, kaip tu vieną šmikį nusadinsi. Jisai nešus trovuotis, jisai nešus einikas, jisai tik yra per daug hiperaktyvus. Nusadinčiau. Aš labai nemažai pamokų ir iš mamos tai gaunu kaip mokytojas, kaip nusadina saviškius. Tai ir gal pasinaudosi kažkuo. Tai čia? Jis, žinai, man irgi nauda šitas dalykas eitų. Ne, ne. Dar plus mamoje duotų vieną kitą padarimą dėl planų rašymo. Faktas, faktas. Dar tu padėtai, aišku, manau. Tai jau, jau. Taip įsivaizduok. Po pirmos savaitės ateina tas, jau galim skaitą aštuntos, tai gal jau toks ramus, blėt. Aš aštuntokam nevedu informatikos. Ne, tai dabar septintacija bus aštuntacija kitą metą. Nu. O tai nebus tau? Informatikos jie neturi. Bet žiūri, vis tiek koridoriui prasilenksti, žiūri, sėdi toks ramus, blėt. Čia jau, blėt. Sakyčiau, kas nusadino. Ai, geografijos, man. Yra naujas toks geografijos pizdabolas, ble. Ai, supratau, ne? Aš toks atėna. O, aš dariau. Maždaug. Į mokytojų kambarį. Arba į kabinetą. Arba į kabinetą. O, literally, plauk, tavo šulė kelių aukštų? Trijų. Tavo apspėjai pirmam informatiką. Ne, trečiam. O, kurva. Šiaip informatika pas mus būdavo arba pirmom ir geriausiu atveju antram. Trečiam. O geo? O geo nebepamenu, žinok. Arba antram, arba trečiam. Nu, blėt, jeigu trečiam, tai iš viso įbys. Man informatika šaltiniuose buvo antram, jei neklystu. Jo, antram. O paskui, kai perėjau į antrukę, tai pirmom. Aš tik dabar neatsimenu geo, kuri man aukštė buvo. Geo, tai šaltiniuose trečiam, bet vat, kai antrukėna jau, blėt, vat, kurva neatsimenu. Šių jų antras. Antrukė, antrodo antras, bet... Nu, ar aš to pasakysiu per kolą? Buvo pas mane geodesijos praktika. Ir turėjau, dažnai... Laisvą gal pusvalandį, žinai, o praktika man, blėt, 50 metrų nuo mano mušulės. Nu, į kurvą sumašiau geo mokytą, blėt, aplankyti. Tai negano to, kad kurvo kabinetų įsidėstymus pasikeitės, blėt, dar ir tos kurvos neradau. Zaibys, na. O, blė, da, geriau, su laptopais, na. Su apšį šį išnieki? Nes toks vaizdas, kad tu tie numerį, blė, be žaizdamas. Na, biški įsijaučiau. Sakysiu. Ai, mamyte. O, blė, jis triunka parašius, net nemačiau. O, dabar pizdį gausi. Tai juk čia, blėt, ne naujiena man būtų. Ai, pokui, tik 3 minutės dar parašiu, tai gal prisdį negausiu.
Nu tai ko tu nori, mokykla yra, blėdi. Tas tikisi, blėdi, kažko gero, blėdi. Pasvajok ir praeis. Kaip, palauk, kur čia būtų. Kaip, nu, kurva gaila, kad ne gimnazija, mes dar nepasim persikeltumėm, blėt, į Vilnių. Iš karto, blėt. Na. Okay. Būti pas tai gimnazija, aš į tavo gimnaziją dar sesutė pasiimu kartu. Jūs pas tai pro gimnaziją, ne? Aha. Iki 8. Jep. O tik kelintokam to info dėstai? Penktokas septintokai. Penktokas septintam. O man atrodo, gėl tai nu penktos. Šeštos. Šeštos? Mm. A, tai šeštas, septintas, aštuntas. Nuostabu. Šeštas, septintas, aštuntas klasės kursai. Tai visai nepigi buvo. Aš atsimenu 2013-2014 buvau įsisvaigęs vieną laptopą, blėt. Bet vis tiek aš jo neturėjau. Negana to, aš jo neturėjau, bet dar draugelis paklausti laptopą, aš jiem įtravinau tą. Nu jo. Kur aš pats norėjau, blėt. Okei. Okay. Gal žinosi į 5-7. Nu. Tačiau, gal, apšia pirmo džano, jeigu į 5-5-70. Į 50-70, bet. Tik neatsimenu, kurva Lenovo, man atrodo. Okay. Nes čia toks modelis, IPM7, Lenovo IPM7. A. Čia ne procesas. A. Čia modelis. Kažkur gal ir girdėtas. Laptopas. Jeigu aš tau pasakysiu vieną variantą, tu kurva žvengsi. Nu. Ir trūgėjimai yra galima iš manęs žvengsi. Kodėl? Aš tik 11 klasėje žinau, ką reiškia žodis laptopas. Dabar aš tau pasakysiu vieną dalyką ir tačiau pasakysiu, ir aš numanau tavo atsakymą, bet stil pasakysiu. Nepis proto. Rimtai, blėt! Aš jau nežinau iš tokio termino iki 11 klasės. Ne, Lenovo į ilgoji PM7. Bet kažką naujo visų žinai, žinai. Gyveni ir mokaisi žmogus. Jep. Nu ką, ateik čia paukščiuk.
Ir tarp langų pamečiu tavo streamą. Ai va. O blė. Gerai, iš truputį burba. I'm back. Okay. I'll be back. Kas tai pasakė? Kas žino, blėt? Visi žino. Švarcnegeris. O kitaip tariant, Terminatorius. Va būtent, blėt. Arba Terminatorius, jeigu veikėjas. Jūs visiškai tamste esate teisus. I'll be back. Bet šitas neblogai atrodo, kaip šitas plėt užkrito. Krito tas paukštis, na, man dabar. Nahui. Aš galėčiau, man pohoj, aš turiu. Aš literally turiu, tai aš galėčiau žaisti. Ką? DBD. Aš irgi turiu. Aš pats ieškau su kūpo žaisti, bet normalios hebros. Patikimos. O ne šūdų malėjų. Tik nesiūlykam čia, nes už dyką aš, blėt, nežaisiu. Jūs įstrionka, nesistrionka, bet tuom tas vis tiek nežaisiu. Tarp debesų. Galėtų aš trenktis. Tik dar nesuprantu su kuo. O čia yra bėda. Nieko. Ateis laikas, kaip sakoma, bus ir vaikas. Jo. Bet neprikolas vaiko norėčiau. O, mano žmogus. Aš tau noriu papasakyti prikolą, pasakiau šitą ramintą nenustebų. Aš čia turiu draugės, ne? Neturiu dar vaikų, bet jau turiu mintise vaikų vardus. Geras. Ir jeigu jis norės su manim turėti vaikų, turėsiu pasirašyti mano vaikų vardam. Man pajabat, na. Ant tos kortus sužaisiu. Ta prasme, tavo ateities pana? Jo. Ant to žaisiu aš. Kas tau, blin, leido miegoti? Aš leidau, nepisk proto, gerai. Aš tas gerasis brolis, blėto, ne tai, kad piktasis. Bet ateina, trukdo mygočiai visokį. Ai, va, prisiminiu, čia kaip pelikanas man va, jisai, biškutį užnešo. Tau ne? Snukis. Gal. Man biškį pelikaną neša.
Na, dar true gamer, tai važiuoju, jeigu po biškį šoblą susirinktų. Man atrodo, sesutė šitų klausimų papuolė. Blet. Aš žinau, kad su manim vieno žaidimo niks nežaistų, nes niks jo neturi, blet. Kokį? Ghostwatcherų, blet. O aš norėčiau sužaisti. Dabar galvoju. Ten sakiau, kaip fazmofobija. Jo, tik kad tu turi pagauti. Nu, ten įdomu, bet vienam, blet, man kiaušų nėra įžaisti. Margarita, Margarita. Tai jeigu DBD 4 esam, tai da pizdikas killeris. Nes kadangi killeris būtų random čiūs. Ne, tai jei mes keturiesi, tai tada... Visi survivorai. Ne, tai kaip tik ne. Įdomiau, kad vienas žmogus būtų killeris, bet. Na tai mums reikia 5 tuomet žmonių. Ne, tai man atrodo, ar ne 5 survival ar vienas killeris. 4 survival ir vienas killeris. DPD? Jo. Ja. Tai dar 2 žmonių reikia rasti. Tai rasim. Čia Raminta būtų killeris, ypač jie per MPMS'o pataikom. Būtų be pasigailėjimų. Šitus generatorius, blėt, ginekologų savo. Kas, blėt, generatorius ten ieškos, kas jis pas ginekologą į kabinetą ieškos? Ja. O, žinok, šitas eis pas mane ilgai, blėt. Prisipisinėsi kiekvienas apie stadiną, ne? Ypač jei išeisi iš kalbos, žinok. O dar už kira prieimą, blėt? Padlo tu nelaiminga. Ką, aš ten nieko nepadariau. Ne, nieko, blėt. Kas ties prašė? Tu. Nepisk tu man proto, gerai? Pats tavi man challenge. Tai aš tau daviau challenge naują, blėt. Nu, gal ir bus. Tas ir naujas. Gal bus ir baisiau. Palauk, kai tau bus pamaisas, tu... tai taip išmoksi, kad man pizda, blėt. Blėt. Oi, mamyte. Tada tikrai, blėt, Wolfis nebe generatorius su ginekologu pradės iškot nahoje. Priversim, ne generatorius su ginekologu iškot. Net dar vienas, blėt. Zajebys, aš supratau, man tu reikės kainas skelt nahoje. Nes iškus trugeimeris negali pasim 500 bitų taip lengvai. O ką, žinau, gal ir gali. Tikiuosi, ne. Jis 500 bitų literally 7 eurai. Kažkas tokio. Šiaip 8. Kažkas na 7, aš tenkiu. 8.50. Nu, kažkas tokio, sakau. Bet tikrai ne 7, aš puikiai atsimenu už 500, kiek reikia mokėti. Nepisk tu man gegučių. Apskambyt nori. Aš įsidūriu survivorį, blėt, į PMS'as ir mes kažką su chemičinam, blėt, padarom. Blogai. Irgi vos neankiaušų pakartų. Jinai už survivorį eitų kaip killeris, irgi. Ypač jai kuriovai žaidžiam. Jo. Blėt, gal nereikia turgam ir gal sustarsim. Nes Jauginas Asilas šiandien paleido. Asilas nelaimingas. Pats prisiprašai. Aik nahui. Aš ir davė mylę. Su visą meilę. Dabar Raminta ten turėtų myšti iš joko. Palauk, dar žiūrėkai nesugalvotų, atėti mums papis protą prieš mygo. Ja, visko gali būti. Man tai mielas Ramintas balsas. Va taip, ne? Dėl manęs galėtų, jinai man, kad yra moralas skaityti 24/7. Kaip jausti žmonai, kad tu taip prieži bairius? Ką aš žinai, užsidarius tam kambarį genčiną čia įpliekę. Apliekę? Genčiną. Ai, okei. Okay. Biškai irgi geimerės, tau čia gerai nuskilo. Okay. Čia tu, blėt, šitoj klausime praslydai sutraukatų mažas.
Kur? Kokį šašlyką? Eti čia be žaidimą. Žiūrė, kur tu bandai paleisti, ar pas mane pas Gedriuką? Ne, pas mane astronomijos net nėra pirmas dalykas. Astronomai, pas tavęs yra užbicus? Nėra. Coffin Dance'as ir yra astronomija tavo, bled. Ai, nu. Bled. Sakau pas tave, bled. Ok. Tai ką... Skemeris, nu aš visą gyvenimą sakau, kad jis skemeris. Skemerių skemeris, bled. Arba aš durnas, bled. Kas? Aš tau dabar numėsiu vieną variantą vis tik, nes tu pirmaštau, dar to nepažiūrėjai. Bet aš kitą numėsiu. Arba čia tikrai double. Nu, tas pasytis, man atrodo, bus draugiškas. Aišku, kur mane užsikrauno. Zaibys, ne. Ta praeita, kur numėti jo double. Nu, su specialiu riseriu ir triple galėtum padaryti, bet reikia specialų dalyką dar besipirkti. Aišku, neužkraunu, blėt, sorry. Bet taip, oficialiai tai tarsime be jokių pribamasų. Šitas irgi, kaip ir gali triple, bet tarsime reikia to riserio. Bet čia double. Bet šiaip oficialiai double. Tai iš realiai galėčiau pist 10-70 dar tą 27. Jo. Drąsiai, ne? Dronsiai. Ačiū, tiek iš tavęs ir ten norėjau. Į sveikatą. Nu, aš negiriu. A, man pajabat. Man tuo labiau interes pajabat. Ne, jokauju. Bent jau žmogus kitrai tau žmėti iš nervų. O tau palaukti turgamerį nuskaitę pointus? Tai aš... Double užmėsiu, kaip visada. Šiandien ramiai. Šiandien ramiai. Jo, sakė, nupiso. Aš pa... Kadangi mėnesio paskutinį dieną, tai aš leisiu ramiai pahitreitinti. Blet, šitas blet vaizduškė, štų blet, motinė visai pigi paėmus. Ir čia dar MTX'as. Be to. Jeigu ką. Va taip trūgiai mirė. Aš dar turiu 10 dienų. Iki ko? Iki pirmo mėnesio subo pabaigos. O, blėt. O. Nu, čia tai normaliai, blėt. Kur važiuojam gražinė? Ar ta komanda?
O čia yra kvailiausia. Galvoju, žmogeliu bent jau gražinsiu pointus, vis tiek du ištukos. Į Bibi. Kokią to komandą bandėjai? Ką? Nu per tas requestus. Ai, nerodo? Tik į treidus. O čia yra chujaviausia. Nes tikrai būčiau žmogeliu, žinai, gražinęs. Jo, jo, tai. Bet tai hit reitai. Aš noriu tau geresnį prikolą pasakysiu. Nu. Tarp tų komandų net tavo astronomijos nėra, ble. Kur requestuosi. Net astronomijos nėra. Dar geriau, ne? Kaip tau toks prikolus? Okei, okay, čia ką, reikės žiūrėtumėt. Found alertas. Per requestus net nėra. Blerpų žiūri įsidėjai, ble. Būt kažkaip gerai, kad tu gražinti, žinai, įmanoma trukiai mirė. Jeb. Man reikia žiūrėti su Viltlandu, rytoj jau turiu praleisti kažkaip išprivartautą Viltlandą. Perins toliau dienos metu. Jau šiandien tau ne. Pizdu. Tai sako dienos? Nu, jeigu susistrenkiu, neusikalbėsiu, kaip nuolat. Tai, nusistatyk dar to, kai blėt dvirtai valandai atsikelkusi dėk. Persinti. Gerai, nepisk tu man gegučių, protinguoli. Einu pasileisiu dar, pabandysiu dabar paleisti. Dabar bus prikolas, dabar pasileis, na. O tada tai aš kurvo žvengsiu. Čia tai žengčiau, blėt. Tu gal kurvą juokauji? Pasileido? Nu. Aš Bibi dėjau, na, tiesi šviesi pasakysiu. Absoliutus patrolinimas manęs. Va čia tai vachu. Vadinasi. Tai jo, jis įstrionka, blėt, per visus galus ištravins, kad tu prikeltum. O, papa. Čia tau, blėt. Priekis bėda. Kur ten kašarą pakišai, blėtą, na, po drakonu? Ne, lipis ant drakonu, kaklo. Ai, va. Gal biškį valgo drakono kaklą paragauja ir skanus. Tas, blėtam, plausto, blėt, plaukė. Je, je. Nu, blėt, išpindėjais biškį, klausyk. Nevaltai kašarą. Ką? Nevaltai kašarą. Toks biškį išpindėjais jau pas tave. Nu. Jo. Iš šį mėnesį jau kai jau bus. Pas mane, šį mėnesį. Pradėkim nuo to.
Ja. Devynis minutį sekundžių. Susitrunka, žinai, sako, ar galėsi, žinai, padaryti, žinai, kanalo skaičių, žinai, trim žmonėm bent jau. Tai Gedrukas nesismulkino, man jį padarė dar daug kanalų. Gedrukas nesismulkino, blėt. Ne ant to užsirovėt, kuris smulkintųsi. Ja. Oi, vaite, blėt. Ne, aš netikai, kad nepereisiu. Nes kol aš gausiu paskutinę misiją, tai toli gražu. Optional. Sleeping soon. Ne, dar. Vieną. Tada... Nu jo, čia jau čia mano nuopelnas šitas gėjimas. Čia Vulpis gali tą paliūdinti. Mhm. Susitrenkas palaiminimu, kad leido, tai čia mano parinkimas buvo. Nes galvoju, kad spės Wildlandą. Taip, aš turėjau pagal laiką spėt, blėt. Nekantau. Negalvoju, kad jisai vėl čytins, blėt. Nu, nežinai, ar, blėt, norėjau šiandien, iš tikrųjų, norėjau šiandien pasibaigti. Nes tada, blėt, būčiau kalės. Ir tai, kaip atminėjau tą Diablo 3. Bet ką esi ketvirtadienį? Testą. Bet greičiausiai tiks ketvirtadienį kelti tą. Nes naujas sezonas nors daug naujų dalykų pridėjo. Šiaip net nebandyčiau, jeigu žinai būtų eilinis sezonas. Bet kad daug naujų dalykų dadėjo. Tai nebūtų dadėję, tai ką aš žinau, galbūt čia off-stream pabandęs ir tiek. Dabar labai, kada dachui visokį naują stafą. Ai, Wolfi. To. Dabar kaip tyčia atsiblokinę savo Facebooką, tau reikės to žmogelio kontaktų dėl Steam'o. Hmm. Blin. Nu pagalau, nes šiaip čiriką sumokė, paskui mokė daug pigiau. Kaip pastebėjai, kaip aš tau sakiau. Na, pagalvosim. Nes aš taip pagrindė per Olky Shop'ą perkuosi, tai... Aš turiu dar vieną variantą, bet dar reikės bliškai pasitaupyti pinigo. Nes dar galvoju apie ką pasidaryti. Bet Epic'as jau brangiau, blėt. Nežinia, ar Epic'as įmanoma tas pigesnis variantas. Įmanoma, nes jeigu yra pasiūrimas, tai reiškia įmanoma. Bet su tam biškai brangiau nori. Čia sunkiau padaryti. Ten viškiai daugiau nori. Bet aš pažiūrėčiau, pasidarysiu su laiku repiką. Bet aš dar paklausiu pas tą žmogelį, ar jis padarytų mane repiką. Jei padarytų, būtų žiauris dėbys. Nes tada aš pasimčiau, blėt, ten tokių gerų geimų pigiau. Ta pati gal pasibildingą pasimčiau, blėt.
Tau tai būtų tragedija, žiūrėt, kaip aš renku, blėt, tai jaučiu atėti pis protą, nako, kad ne ten detaliai kažu. Tau vadovai? Kur tu kurva motka kišiasi, liet, aiktų, nako. Dar laidus, liet, aiktų, nako. Būtų, blėt, kur tu tos ramus ten kiši procesoriaus vietą, tu idiotas, vapšie. Nu, tiek tai suprantu, kur kišti. Ką? Nu, kur ramus, žinau, kur ir motka kišti. Dar ne tik durnas, kaip atrodo. Durnas, bet ne tik, žinai. Kieno raktas Dead Space'o? Nice. O tu tik pasibandysi ketvirtanį ir penktanį lošę. Ką? Ta. Diablo ar kokį ten bandysi? Jo, tai tu pasičekinsiu, kas naujo tame sezone ir tiek. Nes aš šiaip turiu pasiūlymą. Kokį? Aš penktanį greičiausia pisiusi Vilflandė. Nu. Bet galiu te pertrauką, pradėjusi streamą, mes galim grįti tavo streamę ambistrą per į tą pacifajų. Ambistrą. Ne pusė valandos, pohui. Nu. Ant smūgio perinam. Jau toks mano pasiūlymas tau, penktadienį būtų. Kaip tiek vis tiek, galima sakyti, naujo game'o nelabai stipriai pradėdė. Nu. Tai vat, Pacify galėtų daryti naujo game'o. Tokį, žinai, apšilimo grupį. Nu, jo. Ir nedaug dievi, blėt, įdėm to momentu kažkas skrimerį man įpestų. O, kurą būtų bairis? Blėt, būtų bairis. Va dar toks kaip tu true gamers esi gali, blėt. Nes jis tik pidisokas kainuoja. Blėt, reikės tą žaidimą užkelt kainas. Zakalibal, blėt. Ok. Pas tave tai astronomija gali eiti į trasą. Jis taip jis suodėva. O, blėt, katinas tave prikėlė. Pagarbu katinui. Ko negali sistrionkavai? A, jo, blėt, ar sistrionkavai? O, kurba. Nu, aš daug, kad sistrionka man nemyli. Tai tikėtina, kad nelabai. Nu va, jeigu myli, vadinasi, taip nedaryti. Man užteko, kai tada, kurva, užmėtėjai ten tą, už channel pointus, nakoj. Jau nebenuokti. Blėt, jūs pusė tai odavo. Vat tak va, vat tokį sistrionką piso.
dabar, kai aš pasakysiu sistrionką vieną dalyką, tu mane, blėt, pakarsi. 100%, blėt. Mat, už tokį barį tu tikrai mane pakarsi. A, blėt, Zims. O, padvėsi eilinį kartą. Gerai, kad... Man reikia jo odegą nuimti, blėt. Ir ačiū, aš tik dabar pamačiau, kad tu į tą kitą Facebooką man žinutę įsiuntus. Nesmė, kad tu įsiuntė 8 valandą, o dabar pusė 12. Pizdėts. Ne, I'm up to you, I guess. O, kokia daina pas mane groja. Pas mane, aš tau pasakysiu Steam'inis, kiek man legacy kainuos. Tu aš tau pasakysiu, blemba, True Gamer. Tai. One second later. Taip, jeigu aš imu nepaprastą dar, o deluxe, ble. Pradėkime nuo to. 799. Man deluxe'as kainuos 10 eurų. Deluxe. Labas rytas. Kaip sakoma, kol žemės jas užgis, kaip sakydavo mano tėvukas. Čia visada tai buvo? Reikia apnui pažiūrėti pas Sofiją, blėt. Kiek dar laiko tėtai liko. O, blėt. Negi jau pabaiga. Labai iš to nubijoju. Aš kaip. Mes man džiūlas netrašė, blėt. Tu žinai, kas jim gali būti už tokius prikolus. Jim baigsis labai negerai. Kurva, nakui. Vėl uždusinu. Jo, bet, blėt. O, blėt, guli, gražuolis. Ką tu sakai, tu tai vapšimą nieko nesakai, nes mes čia apstreamu kalbėjom su Wolfiu. Man atrodo šitą temą. Jop. Čia buvo visiškai apstreamu trugamerį. Apie ką aš kalbu? O G-Fuel'o Lietuvoje gauti yra easy peasy. Bet būtent tai, ko aš norėjau. Biščiau sunkiau. Mhm.
Ir ten kažkoks plėtas kaip schemas sekundę parodo ir dingsta. Čia biškai lengvas schemas. Tai tada nakui vapšinį rodinti. Nu taip ir sakiau, kad netrašo, bet nesakiau apie, kad ko aš noriu. Ir nesakiau, dėl kokio priežastis, dėl ko netrašo. Konkrečiai. Nes čia buvo nebe priežastis rašoma. Ne šiaip random užklausa. Čia nebuvo šiaip random užklausa. Čia buvo biški rimčiau. Pavadinkime taip. Aš labai tikiuosi, kad rytoj tokio grybo nebus ir galėsiu Viltoną pažaisti, blė. Nu. Tau GG, ane? Pabėgo bledyną. Mažas. O, blek. Pajudinėtų mąstį. Tai kad tu kažką... Blek, nu kartu. Detais lendu, jeigu čia steaminis, aš pasakysiu. Man jiek nėra, blėt, steaminis, kaip matau. Antro. Zajėbis. Tai nepasakysiu. Kadangi ne steaminis. O, prigulė gražuolis. Vėlis. Kažkaip tam lyna kortą, tėvai. Prieš tą drakoną kūrą sunku, jeigu tu jo odegos neduojami, pizda yra. Tai tu gynybą nium piškutį. Na, ne puolimą vieną. Na, vis tiek šiuo. Ir aš žinok dar dalykas kaip gynybą dar. Vis tiek progreso padariau. Aš matau. Tak, dar lūzinės. Jau daugiau biškinį pusį. Jo. Tai jeigu šitą bent jau dasiklausiu, prieš šiandieną bus daibys. Man šitą... Du? Šitą reikia dasiklausiu. Pui znaiš. Dasiklausiu, tada garantuotai rytoj pabaigiu. Klausimas, ar šiandien dasimušiu. Nu, čia yra geras klausimas. Bet bėlė, šitą vai... Motka taip ne taip ir brangiai kainuoja. Įkandama kaina, kaip man. Na, pizdo tada, pukė, pukė. Pukė, pukė. Pukė, pukė, valvestas.
Aš kaip čia tarkim dviese. Šitą vat game ant story, tai čia būtų jau pereitas. Aš Last of Us laukiu į man pohui. Iki kol... galvojim. Kai tik mėnesius su trupučiu susgakim liko. Tas kaip... Bet vienas dalykas, jeigu tokiu tempu eis game'ai, aš tiesiog šiesiai apsakau. Ir ką tu pasakai? Ancient Forestas. Midlovest. Čia kažkur turėtų būti. Jeigu taip ir eisės toliau, tai... Led. Aš nebeturėsiu pasak ketvirto game'o, ko belošti. Jeigu taip pat yra. O, šia to, nu. O? Sveikas gyvas. Tai tavo draugas, kurį turi nudėt. Dar ir. Aš galvoju Starfieldą pasibandyti. Ne, ne Starfieldą, Lost Ark. Ar ką, ar Starfield, aš galvoju. Lost Ark, man atrodo, tai aš noriu pasibandyti. Noriu pasibandyti. Kas ten to žaidimas? Nes vis tiek for free aš noriu pažiūrėti, kas ant to chuinia, blėt.
Golfi. Nu. Kur didesnė tikimybė, kad aš pasimsiu 27 ar kad Hogwarts Legacy atsiras PS Plus'e? Kad tu pasimsiu 27. Pat aš tą patį pagalvojau. Siaubo elementai mane žavė. Svarbu, kad nepervų daug siaubo. Ar man atrodo, jie MGG pareina? Blek pas... Tai jūsų nežinti. Nuskrido nakrn. Palauk pusę laptopus ar stacionaras? Pas ką? Pasisutė. Stacionkė. Ką? Stacionkė. Nes pas mane, kai buvo laptopas, aš net atsimenu vaizduškę, blėt. Proto vat neatsimenu, bet vaizduškę atsimenu, blėt. Na ką. Tam puki bus tai šakis. Užba dabar jis įpis jaučiu ieškot? Ne, nebetoli. Va, antais. Bom. Vienai padiha. O, ir viskas, jį gražu guli. O bet Alan Wake irgi bus tie zombie, ne? Kur aš žaisiu. Kažkas tokio. Žaibys. Bus ką veiks, matau. Blet, kaip su... Užsimaniau vieną geimą vėl pereit. Kokia. Bet man reikia partnerio. O Bibi, žino, ar tu tą geimą turi? Dead Risingą.
O. Kaip pusė maniau dabar vieną gėjimą vėl pereitų. Ai, ne, šitą neturi. Neturi, ne? Sėt? Galėtų jį turėti su katu mažas. Aš nebe pas viskas stybė yra. Jeigu pas mane trečias, ne ketvirtas, o trečias, bet. Vapšys daibys. Bet ir to užtektų man pilnai. Kad biški ant veiksmų. Va, tas vienas belieka, na. Drakonas? Mhm. Zajebis. Drakonė. 6 eurų. Tik tai drakoniukas ir beli problema. Puf. Mūsų drakoniukų yra pysliava. Aš perėjęs Dead Risingą trečią, bet blėt noriu dar kartą kurvą įperėjęs. Tik tiek, kad nėra su kuo, vienam ten biškai yra ką veikti. Blėt, koks tavo laptopo vaizduškė, aš pasakysiu, blėt, mano kujo vės nebuvo, ar ne? Kur aš turėjau savo kistaną grabą, blėt. Intel HD. Pas jį? Mhm. A, tai buškė mano geresnė. Pasvarė buvo 800 PM. Na, tai jau. Bet jau taip, blėt, vargdavau su daugumo geimų. Ne, nes taip simoksiu to drakonu pradėti čia vajavotis. Jau šiandien džiži? Mhm. Ach, vienai. Ne, nes neapsimoksiu to drakonu vajavotis, nes jis už pusės valandas garantuotai. Da, pridė kokias minimum 2 mirtis. Nu ir ką pasiūlysi reidinti? Ai, kreipiesi į pasiūlymų generatorių? Aha. Aš visada turiu ką pasiūlyti su kolega. Nu. Yra vienas žmogelis iš mano miesto. Kas? Hopėjų. Tu tikrai jie sėki, nes mes porą kartų ją reidinom. Kaip? Hopėjų 98. Ai, matau Valorantą plėkiu. Ok. Jo. Tai aš čia sustosiu, nes... Pala, biškiu švien. Speak chief. Ok. Vis tiek neapsimoka, blėt, pradėti tą naują questą. A tu tom tikras? Nu, aš žinau, kurį čia nupist.
tą variantą. Bet tu gali pabandyti, nepasiseks, jei bus rytoj. Nu, kiek pabandom. Pirzdą pabandom tada. Gal, gal dar šiandien sėkmingai eisis, ką tu gali žinot? Ja, nu. Aš kaip sakau, nepabandęs nesužinosi. Nu, blend. Jeigu paės, bus įgis. Matai, aš motivacijas biškį daviau. Nes čia paskutinė misija. Nu tai va, tai davai, davai, davai. Blet, tada ir tai šaučiau Diablo, blet. Nes aš šį pisiu va iš... Tai va čia tau motivacijai pisiu, nahui. Motivacijai, blet. Ta, paučiau prastą paskutinę misiją. Pabandykiam pas Kalviną eiti. Ir jaučiu, žinai, koks drakonas laukia. Žinau, žinau. Dinozaurus. Ne drakonas. Da, jie išybys. Tu, blei, nafai. Nors pamačiau, blei. Nors pamačiau, nafai. Ne visada pamatymas, blei, paina visgi. Tas tai taip. Oi, mamytė. O tai aš galėčiau pabandyti astronomiją, bet tu man kurva jaučiu, negražinsi šaibu, ne? Na, aš negaliu. Tai tas ir blogiausia, nes jei galėjo, tai aš ant testo pats sudaryčiau tiesiog. Taip, pala, aš pat pabandysiu. Aš jau galiu... savo... Nes, sakau, jeigu... Mhm, tai aš man atrodo. Greit aš dažbūr, tu aš čia. Greit. Nepaėjo? Extension. My extensions. O, ramintas, aibys. Open dashboard. Pasižiūrėsim. Nu, matai, kažką bent sudominam. Setup. Something else. Copy. Man atrodo toks jausmas, kad gali būti, kad kažkur įsibraus sources. Čia blerpas. Bet sound alert kaip ir jo. Nu, pizdai dėsi. Iš naujo. Visų kartu aš tiesiog ištrinsiu. Add. Processors. Add. Add source instead. Ir put. Na, dabar pabandyti reikia pažiūrėti. Ar su... Tu įstrionką pasižiūrėk, DC. Ar suveiks. Nu... Vaukonas man susiveiks. Standard... Oi, gal tada aš tie noriu su tam žaist? Eik tu nafik. Tarkim, sound alert koks... Hummingas. Ne vienas sound alertas neveikia. Tenčiūnės... Pagrindinis sound alertas neveikia? Nope. Net dar geriau, blėt. Setas komponentų mėgas.
Mhm. Vajabys. Kažkuo reikės persižiūrėti sound alertus. Kame dėl skvėl jie neveikia. Bet gal man patikrinti, ar visi mano veikia dėl visako. Ai, tu nakui prieš tave, kai tau pamaesas lošt. Ką tokio? Dar paim, prieš tave laimėsiu, tada tu man, blėt, ateisi prie langų galvos, susikalis ir langus. Aik, tu nafik. Kam tai prizikuot? Tai vat būtent, kad bijo laimėti ir gaut pizdį. Va ką, tik aš taip prasakiau? Nu, blėma. Žinai ką, aš einu gal savo dar pasitikrusi, dėl šventos ramybės. Ką tokio? Sound alertus ar pas mane kokiais nepasibūgino. Nu irgi dėl šventos ramybės, žinai. Nes jūti da chuja, blėt. Šitas veikia. Ok. Gal tu tiesiog blerpų per daug užmetai? Už tas ir pasibūgino? Ne, reikės žiūrėti rytoj. Va. Mūsų. Čia tas jau pagrindinis? Čia tas last? Aha. Visi all good pas man. Ačiū Dievui. Jep. 10 teritorijų. Pajabat, paimsim iki Valentinkės. Dabar jau iki Valentinkės, ne? Aš bet nedumačiau, aš nesusibūsiu tas skaičiavęs kiek. Dabar pradėsiu iki Valentinkės, blėt. Aš apsitraudžiu, žinai. Bet manau bus greičiau. Viskas eisit pagal planą, kuliganą. Atsargiai, atsargiai, blėt, gnyba, blėt. Kurva už trenerį iš pabūstų, blėtau. Atsargiai, blėt. Eik, to nachui. Kas tas prašė čia mirt? Sakiau gynybą, niunk. Šitas gynybas, kai jisai leidžia lepsnas, jokios naudos. Tai šarvai hujovi, blėt, kurie praleidžia iš ugnį. Ne, tu reiškia tokių šarvų, blėt. Čia pats geriausi mano šarvai. Blėt, man reikia biški. Žinau, ką aš padarysiu. Kaip tai maks, jeigu? Nu ką? Dasimuš Vilsandrą, praeit Alan Veiką, tada kažką pačirinti iki kovo trečios. Nu ir tada važiuojame į publiką į trasą. Nes po Alan Veiko ten kažkas man ir liks iki kovo trečios.
Ten literaliai 9 valandų gėjimas, bet su manim tai blėt gali būti ir 16. Ten blėt mafija dvigubai ilgesnė buvo. Aš šuoltų v žopų, kai savęs klausė, blėt. Ir ta mafija pamirštas dalykas dabar. Tas blėt dar mafija priminė. Bet tu dar trečias nepabaigai. Nu ir pabaigsiu, blėt. Ir ką tu man? Saldain. Ta senovinį pailgą, kur būnu per aplaidį. Blėt, kaip aš jau senai valgiau. Eik tu nafai. Blėt, dabar kaip užsimeniau už to saldainio pydarė to mažas nafai. Išpisiu iš tojo, blėt. Vienas epizodas. Tai kiek ten tų epizodų, blėt? Spėjau 4, blėt, kažkur. Jak, blėt? Peši. Tai kaip lauk. Ai, nu jo, padarė taip ir gaunas. Sorry. Aš blėt apsiskaičiau. Nu, tai pas mane vienas epizodas 2 valandos, padauginam iš 2 valandų, 12 valandų. Nu, tai dar. Ne, tai ačiū, blėt, rūgėjai, tikrai, blėt, pagūdėj. Myliu štart. What? Toks įdomus garsas buvo, nes pratu čia atsikrauna, aš šiaip koks garsas buvo, blėt. Nu, pakartosiu įsikrauna. O barabanu. Tu nahui, blėt, 8 epizodai, kaip supratau, zaibys nahui. Jo, aš jau įsikraunu. Bet čia kažkoks įdomesnis garselis. Įdomu, ką dar mes išrinksim, blėt. Ar pažiūrėt, ar aš su visais dalazui turiu tą van vaiką, blėt, pirmas pat dalykas pradėkiam. Kas tau? Nu, aš matau, kur tas edition ekstras aš neturiu, blėt. Jeigu tas, tai aš neturiu. Jei edition ekstras, tai neturiu. Kūro, feintas, blėt, žemės. Raminta, o tu gal žini, kada Norgės Eurovizijos nalyvis išrinks? Kita savaitė finalas. Jau šią savaitę finalas. Tau, blėt, kiekvieną savaitę finalas, blėt. Ne, šitą 100% žinau, kad šią savaitę. Norgės? Jo. Jie vasario 4 jau oficialiai paskelbė. Davai, sistrionka. Aš labai norėčiau, kad išrinktų tuos, kur mums mes suvaibinom tą įdainą, atsiminę. Tuos du? Ne, nu tą, kur nu žodžiu, blandyną. Na, šiaip jis jau neblogas, bet ir kuris esu te buvo numetusi ant tam. Nu tai, bet išrinks tik vieną, blėt. Kuris keliausiai Eurovizija, tai jo, tik vieną. Nu tai va. Blėt, kokios senos dainos pas mane groja, aš bi video. Nežinau, jeigu tas, ko Steam'e vadinasi... Tipo, Collector's Edition Extras, tai iš to neturiu ir nesiruošiu per. Ką turiu, tą perėsiu. Ko neturiu, to ar neperėsiu. Ir viskas. O, Norgė pirmai pusės finalizė, tai jie bys. O, mes su braliukais, blėt, antram pusės finalį.
Man įdomu, ar literaliai įmanoma, kad visi trys Baltijos šalys būtumėm vienam pusfinalį, jaučiu nelabai. Iškrito, blėt. Aš tik pamenu, kas man, blėt, patiko kokią dainą, blėt. Ir viskas. Iš kiek lažinomės, kad šimet vėl įmės Ukrainą, blėt, dėl karo? Nes Eurovizija tapo jau politinis renginys, o ne dainų. Jo, jo. Tas jau atsisenai žinau. Kad jie. Ir aš galiu lažintis, kad vėl prabalsuos už Ukrainą, blėt, dėl karo. Hello guys, welcome. Wow. Dėkui, Jenki. Thank you for the followers. Dėkui už reiduką, dėkui. Sveiki, ką gero veikit, ką gero streaminot. Matau Warframe aš žaidė. Aš dabar iš principo net žmonių vietą nebalsuočiau, bet. Nes jie taip aišku, kas laimės. Atsiras, kas balsuos, ne taip. Nu, blėt. Gal nebent paskirs tos pinigus, žinai, Ukrainos karo. Organizatorių, kuo aš biškai bijoju. Aš neturiu Collector's Edition, vat būtent, turiu gamer iš tą kartą sakau. Pas mane paprastas. Aš to DLC neturiu. Ir neimsiu, nahui. Man užteks pliko, manau. O? Zaibės, jisai 200. Gal į gerą pusę? Nu, tai ir pohoj, iš pliko, persi, man atrodo, pilnai užteks. Tai, man atrodo, man pilnai užteks. Jo. Aš dabar net noriu pažiūrėti, kokia ten Austrių daina, blėt, buvo pernai. Nu, gal ir pasimsiu, jeigu ten kažkoks paaiškinimas, pažiūrėsiu. Bet dar yra iki valentinkės laiko. Antrė Eurovizija, blėt. Nu, pažiūrim, kokia ši daina buvo. Nu, nebloga, bet tai. Bet buvo ir geresnių. Ir aš tau pasakysiu, sistrionka kokia buvo. Man lipo ir man labai keista, kad neišpromino. Tai aš dabar neatsimenu, kuris šalis. Va, čia yra kuriausia. Supratau. Traugiami. Taip. Tuo to pasakysiu. Taip. Parašysiu pavadinimą ir viskas, nu, aš čia smulkinu sambėti. Tai yra Airija. Airijos daina. Airija. O kokio vokiečių, blėt? Eikit jūs, nachui, aš nieko nesimenu. Man tai yra Airijos daina patiko. Net pas mane yra tam listė.
Ai, ne, vokiečių, ne. Ne, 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 toli gražu. Tai gerai, aš jau pirmą pereisiu, blėt, tada antrą galėsiu ramiai pereit. O kas žin, storys jėsis ar ne, blėt, pirmo ar antro. O čia pradėkime nuo to. Je! Yeah! Tai ką jai, blėt, pideras tas tapė. Nu, va, matai, motyvacija visgi paėjo. Kaip matau. Tokia pana dainavo jauna. Didži? Kaip ir taip išeina. Nu, tai ką, mano motyvacija padėjo? Taip išeina. Nu, tai va, kitą kartą klausysi gerų žmonių. Ha. Nes čia bent jau kiek aš matau palį listą paskutinis kristas. Tiklet pink. Bet aš nematau nei kreditų, nei dar kažko labai įdomi. Nu, žiūrėsim, nes dabar aš kai suveidžiu. Ana, kai tavo draugelį šokinėja. Ja, iš laimės. Man jis patink. Kas kažara? Nu. A kur tau jisai nepatiks, bet? To įpiso. O blėt, kažara jau 13 levelio. Jo. Kažara jau 13 levelio. Bet tai reiškia, tau nereikia užsipildyti to pilnai, nes neužsipildęs to pilnai raudono. Jo, man tai reikia tik kažkiek papildyti ir jį tada... Daugiau negu pusę užpildyti ir tada grįžti į kempą pas herbalistą, kad jisai atpažintų monstrus ir tiek. Vat tak va. Vat tak. Nes pagal idėją dabar turėtų kažką pašnekėti ir pasiūsti. Nu tai va, tik 20 minučių su kaiši papildomai ir viskas, nu. Gerai, kad žinojau, kuris monstras. Nes pagal viską, kiek aš paskaičiau, kad assignment quests ir yra main quests, tai prasme main stories. O, didulė pasaką skaito. Prieš mygą. Kaip tik, pats tas metas. Vis tiek tebėra tas investigatorą. Dar pasakyti, nori pasakyti dar vienas kvestas? Nu vis dar taip pat tebėra tas Search for Rathma Tracks. Aš matau. What the heck? Jo. Tai gal ne ta nukarė ar ta? Ta? Nes jeigu tokia vat iš šito. Assigned. Tai va, tik lipink. Kaip pas tave viskas užpildyti? Jo. Antram puslapį. Ai, tai čia jau antram sinė, ne? Jo. Ok. What the fuck? Kaip tokį bairį suprast? A, va taip va mes įdomą neramint. Jo. Va tokio bairį išovė. Nu, tada... Tai aš nežinau, čia ar perėti ar dar ne. Bibi žinai. Nes čia kaip ir pagrindinis kvestas. Rodo. Nu, ok, pasižiūrėsim rytoj, tada mušim. Nu, bet mano motyvacija kažkiek padėjo. Tai taip? Nesakyk. Neveltui haipus mečiau, blėt. Nes pagal viską, tų assignment questų jau nebeturėtų būti. Kas susižiūrėti. Ok. Ate. Reikės dar pažiūrėti kas kaip kur. Ir kodėl?
Ai, nu tai su vasario pirma jau. Ne, ne. Su antru žiemos mėnesiu. Su antru pusmečiu pradžia. Uh-huh. Kas mokosi. Pa. Vis dar apie streamino to. Ai, jo. Jo. Tam. Ir bus baris, vėl mes praraidinam už 50 minučių baigę. Ok, na ką. Dėkui visiems, kas buvo. Dėkui dar, kad didžiai jankis už reidą. Ir ką, einam duoti kitai. Kitam žmogui dėmesio. Ir ką, pasimatysim su jumis ir to pačiu laiku, to pačiu vietai. Pabai. Kaip visada. Kaip visada.